Geresnės, kokybiškesnės rungtynės abiejose pusėse. Geriau kontroliavom rungtynės, tos tokios nebuvo mažiau bangavimų negu praeitose rungtynėse. Ir sakyčiau, gynybinė prasme gana neblogai gavosi mūsų gynybos, tiek vadinami off-ballai, be kamulio situacijos, tiek pick-and-rollinės situacijos, ko varžovai išsiskiria ir vieną iš jų lyderių iš vis palikom su 0 taškų, kas yra labai geras rezultatas. Paku Krusu 10 taškų, manau, kad irgi neblogas kaip tokio lygio skoreriui, taip kad geros rungtynės, bet išėjom į kitą etapą, bet žinom, kad tai nieko nereiškia. Dabar visas smagumas prasidės sekančios rungtynėse ir ko gilyn į mišką, to daugiau medžių, taip kad bus sunkiau, bet manau, kad esam pasiruošę. Tikėjimės, pergalis tikėjimės, taškų skirtumas svarbu, tenkino kokybę, tenkino energiją, kokią turėjom, taip kad viską kontroliavom. Kokias sakė, kad nenori pamatyti Išsipildė antri šansai ir pick and roll gynyba ir šitų klaidų šiandien išvengėme. Matome gražų žaidimą, perdavimus per nugarą, tolimus tokius perdavimus amerikietiško futbolo. Leidžia tą komandą įmėgauti skrepšinio? Na, leidžiam, norim pelnyti pigius taškus, gerus greitus taškus. Kažkiek iš to atsiranda klaidų, tai nesmagu dėl to, bet šiandien viena gerai gavosi tas vadinamas perėjimas iš gynybos į puolimą, greitas puolimas, taip kad nestabdėm ir leidėm komandai tą žaisti. Ar buvo papildomas akcentas dėl meksikiečių vyresnės sudėties ir mažesnės rotacijos bėgti ir tas atakas ir nuvargintis intensyviau žaisti? Tokio nurodymo nebuvo. Buvo nurodymas, kurios žmonės atakuojam, kurios varginam gynėjus. Ir tas pats Margeris, kuris vakar išėjo rezultatyviausias šiandien, su 0 taškų, bet padarė didelį darbą gynyboj, jau antri batai plyšo, taip kad prie jo plus minus buvo geras, taip kad visi dideli gerai leidus po krepšių šiandien, ko kartais truko. Anksčiau, manau, kad padarėm gerą darbą. Normandas rungtynės būtent ir pradėjo startinime 5 priešingai nei pirmajame mače, buvo akcentas jo gynyba prieš varžovų perimetro lyderius? Taip, buvo akcentas prieš Paku Krusu. Matin Lovainį žaidėjo kitokos iš tiesioginių taškų, iš Roko Jokubaičio pusės, iš Berniausko, judesių pauste. Čia buvo planas atakuoti mažesnį, žemesnį šiek tiek gynėjų liniją? Buvo, jų žaidėjas greitas, bet mažas, tai tokio apsi buvo. Per Roko Jokubaitį, aš tai nulis buvo metimo iš žaidimo tikrų, šiaip ar pirmas sutartį dėmės, tokį bendrį sudėjus. Jeigu matėt, tai šiandien smagu dėl tų žaidėjų, kurie įsiliejo į žaidimą, tas pats Rokas gal jautėsi nejaukiai po pirmų rungtynių, bet šiandien pajuto laisvę ir pajuto savo žaidimą, tai tikiuosi, kad jis ir toliau taip žaist, nes jis mums yra labai svarbus. Jo galinėje būsimas Lietuvos rinktinės varžovas kažko nustebino per pirmosius savo susitikimus šiame čempionate? Be abejo, kol kas akcentavimės į tos varžovus, kurios žaidėm, bet Jotkalnyje labai fiziška komanda, nieko naujo nepasakysiu, ją labai pakeitė Vučevič. Tarptautinio lygio NBA žaidėjas, taip kad žymiai stipresnė komanda ir bus kiti uždaviniai ir kitoks krepšinis. Ačiū.